Iš pranašo Ezechielio knygos. Štai ką sako Viešpats. Žmogau, aš duodu tave Izraelio namams kaip sargą, išgirdęs iš mano lūpų žodį, tu privalai nuo manęs juos įspėti. Kuomet nusikaltusiam tarsiu, reikės tau mirti ir jeigu tu nekalbėsi, įspėdamas kaltą, pamesti savo į kelią, tuomet tas kaltasis numirs dėl savo nuodėmės. Bet aš iš tavęs pareikalausiu ataskaitos už jo kraują. Bet jeigu tu būsi įspėtas, spėjęs nedorėlį, kad grįžtų į savo jo kelio ir jis nesugrįžtų į savo jo kelio, tuomet jis numirtų dėl savo nuodėmės, o tu išgelbėtum savo gyvybę. Tai Dievo žodis. Kad išgirstumėt šiandien, ką Viešpats byloja. O kad išgirstumėt šiandien, ką Viešpats byloja. Ateikite linksmai, šlovinkim Viešpatį. Šaukim iš džiaugsmo, nes jis mūsų ir tovi. Su padėka jo akivaizdon eikim, jam giesmės džiugesio pinkim. O kad išgirstumėt šiandien, kad aš pats byloja. Eikime, pulkime žemė, prieš Dievą, prieš Viešpatį klaupkim, kuris mūsų tvėri. Jis mūsų Dievas, o mes jo ganoma liaudis, jo rankų globojamos avys. O kad išgirstumėt šiandien, kad aš pats O kad išgirstumėt šiandien, ką jis jums byloja, tegul jūsų širdys nebūna storžievis. Kaip anuomet prie ribos, kaip tyruose masos diena, kur jūsų senoliai žuliai mane bandė, nors stebuklus mano matė. Iš šventojo apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Broliai, niekam nebūkite ką nors skolingi, išskyrus tarpusavio meilį, nes kas myli, tas įvykdo įstatymą. Juk įsakymai nesvetimauk, nežudyk, nevok, negeisk ir kiti gali būti sutraukti į tą vieną posakį. Mylėk savo artimą kaip save patį. Meilė nedaro nieko pikta artimui. Taigi meilė įstatymo pilnatvė. Tai Dievo žodis. Kristuje sutaikino su savimi žmonės ir patikėjo mums sutaikinimo žinę. Aleluja, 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 aleluja.
Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus pasakė savo mokiniams, jei tavo brolis tau nusikalstų, eik ir pabark jį prie keturių akių. Jeigu jis paklausys, tu laimėjai savo brolį. O jei nepaklausytų, pasiimk su savimi dar vieną ar du, kad visa byla remtųsi dviejų ar trijų liudytojų parodymais. Jeigu jis ir jų nepaklausytų, pranešk bendruomeniai. O jei nepaklusni bendruomeniai, tebūnė jis tau kaip pagonis ir muitininkas. Iš tiesų sakau jums, ką tik jūs surišite žemėje, bus surišta ir danguje, ir ką tik atrišite žemėje, bus atrišta ir danguje. Ir dar sakau jums, jeigu kas iš jūsų susitars žemėje dviese melstis, bet kokio dalyko, jiems mano dangiškasis tėvas jį suteiks. Kur dar trys susirinkę vardan manęs, ten ir aš esu jų tarpe. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Galime trumpam atsisėsti, kelios mintys. Jėzus yra save įvardinęs, sako, aš esu tiesa. Žiūrėkit, krikščionys, kuo jie skiriasi nuo tų netikinčių žmonių, ar ne? Nuo tų, kurie ten, kuriem Dievas dzin. Arba ten tų dievų, galų gale, aš pats Dievas. Nu, tokia versija netgi yra. Ir nekartai yra buvę. Daro tas pačias nuodėmes, visas pagal 10 Dievo įsakymų, visos 7 didžiosios nuodėmes irgi eina online. Tai kuogi mes čia geresni? Kaip jums atrodo? Taigi, va, to ir esam geresni, kad visgi tai pripažįstame. Ir sakome, esu kaltas, esu blogas, padariau tą, aną ir ką kitą. Eidamas iš pažinties, aš atlieku pats savo teismą. Leidžiu, kad šviesa nušviestų mano sielos vidų. Kaip pas gydytoją, koks nors renginas, visokios ten tomogramos ir taip toliau, kurios parodo, kas tavyje, tavo organizme yra blogai. Taip ir pei išpažinti. Einu ir sakau, drebiu visą taip, kaip yra. Nu, panašiai kaip pas tą patį gydytoją, drebiu visus savo skausmus, savo priklausomybės, ten dar kažkokius dalykus, kurie mano organizmui kenkia. Ir tada tiesa, kaip sako Viešpats, padaro tave laisvu. Tu tai atiduodi visą į Dievo rankas. Mes tą ir darom. Dievo vienėlis tada gali tas nuodėmes, kurias mes išpažinom, sunaikinti. Lygiai taip pat ir tiesa mane išlaisvina. Tada aš jau nebesu prie to melo prirakintas. Piktoji dvasia labai nori, kad mes gyventumėm mele. Tada jinai mus gali valdyti. Nes vienas melas neišvengiamai iššaukia kitą ir tai pasidaro grandinė, kuria tu būni apviniojamas. Yra daugybė atvejų, kai žmonės iš tiesų, ir aš pats tą esu pastebėjęs, kad jeigu tu prisidirbai kažką ir išdrįsti tai pripažinti, nuostabu, žiūrėk, tas kitas žmogus tavęs nebepasmerkia, ko tu iš tiesų būtum visai vertas, bet visgi gerbė tave už tai, kad tu išdrįsai įveikti pat save ir pasakyti tiesą. Esu toks, padariau tą. Jaučiuosi dabar tikrai bjauriai. Mes galbūt, kai bandom susitaikyti su kuo, irgi taip pat, ar lengva susitaikyti, atsiprašyti kito žmogaus. Turbūt vienas sunkiausių uždavinių mūsų gyvenime, bet visgi paprašai Dievo pagalbos, jis sukuria situaciją, naini, atsiprašai, susitaikai, lengva. Atsibodo klausyti per laidotuves. Mama gulėjo ant patalų 10 metų, nebuvo kada ateiti atsiprašyti, susitaikyti. Nu, žinot, 10 metų tai čia labai greit prabėga. Nėra kada tiesiog. Ne, nelaukti. Yra, sakau, tik nebuvo gimtadienių, mamos jubiliejų, motinos dienos, nauji metai, Velykos, Kalėdos. Nu, tiesiog paimti ir mamą. Tada buvau žiopla, kvaila, ar dar kažkokia. Ėmiau, įskaudinau, turbūt ne vieną kartą tavęs, dabar tai suprantu, kai savo vaikus turiu, niekad nesigailėsi, džiaugsiesi. Mirties akivaizdoj, kai jau ta žmogus iškeliaus į amžinybę, va ten bus lengva. Sakau, ne tik iš savo patirties, iš daugybės žmonių, kurie liudijo, sako, kaip gerai, kad spėjau atsiprašyti. Sako, va, stovint prie karsto, sako, lengva.
Lengva, iš tiesų lengva, nes iš jiems susitaikė. Viešpats nori, kad šita tiesa būtų mūsų gyvenime, nes tiesa yra šviesa. Tiesa yra šviesa. Lygiai taip pat, kaip šitie šviesos fotonai mums padeda atpažinti čia esančius aplinkui daiktus, taip ir šita dvasinė tiesa mums leidžia pažinti dvasinius dalykus. Bet jeigu mes ją iškeičiam į melą, tada pradedam griauti. Jeigu mano laikrodis meluoja, ar ne, rodo neteisingai, ką tai reiškia, nu turbūt aš jį sugadinau. Prie magneto prikišau, ar į elektrą kažkokią gavo srovę, elektros srovę, ar į vandenį įkišau, esu kaltas aš. O jeigu aš melu pradedu pats save gadinti, kaltas esu jau pats. Štai dėl to Kristus ir sako, sako, tiesa jūs padarys laisvos. Ir šiandien psalmėje girdėjome žodžius, o kad išgirstumėte šiandien, ką Viešpats byloja, tegul jūsų širdys nebūna storžievės. Dievas beldžiasi į mūsų širdis, jis nori ateiti, bet mes dažniausiai būnam kurti, užsiėmę, negirdim, na, užkemšam ausis. Kaip atsimenu, studijavau universitete ir pasirodo, mes tik mokslo metų pabaigoje mums dašuto lopams, kad tas profesorius kiekvieną paskaitos pabaigoje, dažniausiai kartais net nuėdėjus skambučiui, pasakydavo kitos dienos ateinančios paskaitos klausimus, į kuriuos mums reikės atsakyti. Bet mes žinot, a, ten tas tėvukas burbuliuoja, jau taip prisišnekėjo vasočiai, prisiklausim, nebeįdomu. Oi, paskui tie trys klausimai, kuriuos jis pasakydavo paskaitos pabaigoje, susumuodamas viską, ir būdavo kitą kartą raštu, normaliai, 10 minučių, visi rašot, klausimai tokie. Kad būtum nežioplas, būtum išgirdęs, būtų gerai. Ko mums labiausiai mūsų dienomis reikia? Žiūrėkit, kad kažkas mane išklausytų. Ar ne taip? Kodėl psichologai taip sako? Sako, žmonės seniau tai susėsdavo, šnekėdavosi, prie stalo kalbėdavosi, šeimos, visa kita. Nebuvo tų visokių masmedijos priemonių, internetų ir visokių kitokių, kur dabar visi sulindę. Gal pastebėjot, jaunimas susėdo ant soliuko ir bendrauja, šnekasi, bent jau kortom domino dar kažką lošia. Krepšinį, futbolą, dar kažką? Ne. Visi įsitraukė normaliai mobilius ir sulindo. Fantastika, ne? Šito gyvenimo nebėra. Yra kažkoks kitas, ten virtualus. Kad tam virtualiam ir galėčiau pavalgyti, būtų gerai, bet gyventi turiu šitame. Taigi nereikia savęs apgaudinėti. Štai todėl Viešpats mums ir sako, klausykis, žmogau, taigi aš tau sakau tai, ko tau gyvenime reikia, tiesiog kasdien. Čia yra ta išmintis, semkis jos. Ateik pasimaitinti prie mano stalo, ateik sekmadienį į mišęs, aptarsim ateinančios savaitės tavo reikalus. Eini, važiuoji, kažkoks notaras, žemėtvarka, nežinau, kas ten dar, svečiai, pirksi kažkokius daiktus, gal tai darom kartu? Ką? Ar vėl nori knistis pats vienas ir paskui, kai jau bus blogai, tada ieškot kaltų? Nes nebus taip, kad esu kaltas, esu aš kaltas. Ne, ne, ieškosim kitų kaltų. Nu, žmogau, išdrįsk būti protingas. Taip sakydavo antikos laikais. Išdrįsti, va čia reikia drąsos. Tiesai irgi reikia drąsos. Išdrįsti gyventi tiesoje. Be abejo, tai nėra lengva, bet tai yra tikras kelias. Tai yra tikras kelias. Juk kai aš atsisėdau už automobilio, aš tikiu, ką rodo ten tie visi skysčių per daug, temperatūra pakilus, tepalai baigėsi, kuras baigėsi ir neprieštarauju tam. Nes tai yra tiesa apie šitą automobilį. Kai būtų gerai, kad ir aš išdrįščiau taip pat į save pažiūrėti tiesos akimis. Būtų gerai. Kam? Visų pirmiausia, be abejo, man pačiam. Tai būtų nauda. Na ir Viešpats mums dar sako, kad jeigu iš tiesų tu myli kitą žmogų, nesvarbu, tai būtų sutuoktinis, vaikai, tėvai, kaimynai, bendradarbiai, ar dar kažkas, sako, tu turi nebijoti tiem žmonėms ir pasakyti tiesą. Bet
teisdamas, smerkdamas ne tuos žmonės, bet tą blogį, kurį jie daro. Labai gerai, jeigu gali paliudyti savo gyvenimu, kad kažkada aš irgi dariau taip, priėmiau tokį sprendimą, šitaip įsivaizdavau, dabar suprantu, kad tada klydau. Lygiai taip padarai ir tu, stenkis tos klaidos nedaryti. Įsivaizduokit, kokią žalą padaro tėvai, kurie pataikauja vaikų ydoms, nuodėmėms arba kažkokiam tai daromam blogiui. Užmaskuoja, tiesiog pateisina vaikų daromą blogį. Kaip jiems paskui reikės gyventi šeimoje, kaip jiems reikės gyventi darbe ar dar kažkur, jie tiesiog nepajėgs. Spokas buvo toksai psichologas, daug rašęs apie vaikų auklėjimą ir kuo baigėsi, vaikui nereikia varžyti, reikia jam leisti taip, kaip jis nori, kad ta jo gležna siela, taip sakant, neusispaustų, nesusivaržytų ir taip toliau, kuo baigėsi. Ir jo sūnus galų gale atėmė savo gyvybę. Jis su tokia laisve nepajėgė. Tai, ką aš noriu, taip turi būti. Bet jeigu aš susituokiau, mano žmona tikrai tokio neprims varianto. Darbe, kaip aš noriu, kada norėsiu, tada ateisiu, kiek norėsiu, tiek dirbsiu. Nu, nebus taip. Tave atleis iš darbo ir tada tu įsivaizduosi, kad visi kalti. Štai todėl reikia nebijoti sakyti iš tiesų tą tiesą, bet kaip sakiau, ne žmogų teisti, bet tą blogį, kuris yra padarytas. Čia bažnyčia turi labai jau ilgą metę patirtį, todėl, kad ne visą laiką nebijojo sakyti tiesą, kažkada negi toks Einšteinas Albertas, taip ir pasakė, sako, kai prasidėjo fašizmas, sakė, maniau, kad sukils universitetai, intelektualai visi, masmedijos priemonės, žurnalistai ir visi kiti. Visi tylėjo, bijojo. O sako, vat vienintelė katalikų bažnyčia išdryso pasakyti tiesą, kad tai iš tiesų yra blogis. Tai yra blogis. 21 amžius, čia yra šitoj pusėje valenta, užrašyta, čia meldėsi Jonas Paulius II, popiežius. Jis čia buvo atvykęs. Ir jo žodžiai yra 21 amžiui. Sako, tai bus tolerancijos blogiui amžius. Puikiai žinom, kuo tas baigdavosi, tiesiog skaitydami ką? Civilizacijų ir tautų istoriją. Tokios civilizacijos, kurios toleravo blogį, ką padarė? Susinaikino. Tokių tautų ant žemės paviršiaus tiesiog neliko. Paprastas klausimas, tau patinka? Patiktų, jeigu tavo draugas pataikautų tau ir meluotų, nuslėptų tavo blogus pasirinkimus, galų galę tavo blogą išvaizdą ar dar kažką, ar tau patiktų. Nu, turbūt gal nelabai. Gal geriau, kai tau sako tiesą. Mes puikiai žinom, kad daugybė karalių jiems galvos lėkdavo tik todėl nuo pečių, kad jie apsistatydavo kuo? Pataikūnais, kurie jiems meluodavo. Tikras draugas tau pasako tiesą. Tu išsipurvinęs, tavo kelnės suplyšusios, tautas. Nebijoti ir visada nebijoti sakyti, būtinai be abejo reikia sakyti su meile. Paprašyti, kad Dievas būtų kartu. Kai reikės galbūt kartais tą sunkią tiesą pasakyti žmogui. Galbūt netgi prisipažinti, man sunku tai sakyti tau, bet tiesiog yra šitaip. Galbūt aš klystu, bet tu turi tą tiesą pasakyti. Kai numirsim, baigsim šito gyvenimo kelionę, stovėsim jau amžinybėje ir tada be abejo visas mūsų gyvenimas bus kaip ant delno. Satana, šėtonas ir visi kiti išvertusi lietuvių kalbą reiškia kaltintojas, priešas. Vat jis ir sakys. Kaip jūs manot, ką? Meluos kaip šitam gyvenime? Ne. Dievo akivaizdu jis negali meluoti. Jis sakys tiesą. Žiūrėk, šitas tavo vaikas, šita tavo duktė, tavo sūnus darė šitą, šitą ir šitą ir šitą. Ir tu visą tai matysi. Jis tikrai tai darė. Tai bus kaltinimas ir sakys, šitas kvepia manimi.
jis kvepia pragaru. Jis pasirinko pragaro konstituciją. Ją įteisino gyvendamas žemėje. Jis yra maniškis. Gerai, jeigu tas žmogus buvo gyvenime pakankamai išmintingas, kad savo gyvenimo knygą su visom pajamom, išlaidom ir skolom susitvarkytų taip, kad amžinybėje galėtų džiaugtis. Išpažintie mes tą ir darom. Mes Dievui atiduodam savo skolas. Ir Dievo avinėlis jas sunaikina. Dievas už jas sumoka savo krauju. Ar protinga yra esant galimybei, kad kažkas sumokės tavo skolas, vis tiek jas turėti ir laukti antstolių? Ar tikrai protinga sėsti į kalėjimą? Aš tikrai nemanau. Mes dažniausiai kaip tik ieškom, kad mums kažkas tokioje situacijoje padėtų. Dievas sako, ateik, aš tau padėsiu. Išlipti iš tų skolų. Kaip šventas raštas sako, nebūk niekam skolingas, kad būtum laisvas. Pažįstu žmonių, kuriems pagelbėjus, tie iš mūsų maldos grupės, pagelbėjom, sako, pirmas dalykas, ką pajutau, ramus miegas. Tiesiog galėjau ramiai miegoti. Kam tie vaistai? Nereikia vaistų. Tu gyvent pagal Dievo įsakymus ir pamatysi, ateis ramybė, ateis saugumas, ateis pasitikėjimas, va tada pajėgsi gyventi. Džiaugtis, kurti, mylėti, atleisti, suprasti, priimti ir taip toliau. Mums visą tai Dievas duoda. Sako, aš noriu, kad tu būtum laimingas. Kaip gerai, jeigu ir tu šito iš tiesų norėtum ir eitum tuo keliu, kuris ten veda. Prašykime, o jeigu patys nepajėgiam, kaip sako šiandien Viešpats, sako, jeigu melsitės dviese ar tryse, sako, ateisiu ir aš. Nes tada tavo maldoje nebebus egoizmo, man. Atsimenu, kaip viena vienuolė sako, kai įstojau vienuolyną, galvojau, štai dabar išmelsiu savo artimiesiems atsivertimą. Ir savo broliui, kuris tenai narkomanas, ir kad tėvai susitaikytų, ir visa kita, ir visa kita. Ir vyresnioji sako, ne, tu už savo artimuosius nesimelsi. Taškas. Tu melsiesi už vatos sesers, artimuosius už jos problemas. O kažkuri iš vienuolių melsis už tavo. Taip negi čia yra toks liudimas, kai dvi, viena vienuolė, kita ne, irgi abi dvi onkologinis susirgymas ir ką padarė, viena už kitą meldėsi. Šiandien abi dvi sveikos. Nu, nežinau, kokio ten stadijoje buvo tas vėžys, gal dar visai nelabai pavojingoj, nes nu, tikrai ne visi nuo vėžio miršta. 60%, taip sakant, yra visai nesunkiai atstatoma, išgydoma ir žmonės dar gali ilgai nugyventi. Bet šiandien jos veikos išeiti iš savo egoizmo, melstis už kitą žmogų. Ir tokių liudimų iš tiesų yra daugybė. Netgi čia va du vaikai, tėvai išsiskyrė ir gyvena atskirai, o vaikai, nu, kaip perplės širdį, ir tėtį myliu, ir mamą myliu. Ką daryti? Ir vaikai susitarė patys. Nu, lankė čia tikybą, pirmą komuniją sutvirtinimas, prisiklausė visokių čia mūsų plepalų apie Dievą ir sako, meldžiamės, kasdien, kartu. Šiandien tie tėvai lyg niekur nieko, vėl susėjo, gyvena kartu, lyg tai taip būtų kažkur išvažiavę atostogų ir vėl sugrįžo atgal. Ir vėl viskas tvarkoja ir jokių atrodo nėra. Malda gali daug. Ypatingai daug. Jeigu mes tikim, kad radio bangos gali, visokios televizijos, magnetiniai laukai gali daug, kodėl mes netikim, kad malda gali daug? Juk jinai eina su intencija. Tai yra kryptingas, tai yra vektorius. Turi kryptį, turi dydį ir jis nueina ten, kur tu siunti. Mokslininkai tai jau yra seniai įrodę, kad iš tiesų mūsų smegenys puikiausiai susišneka, net jeigu aš būčiau ten ugnies žemėje, va tenai apačioj. Kitam pusrutulį. Puikiausiai, čia atstumas nieko nereiškia. Prašykim, kad nepražiopsotumėm savo gyvenime mums Dievo siūlomos pagalbos, kad naudotumėmės ją ir kad baigę gyvenimo kelionę tiesiog galėtumėm patys savimi ir džiaugtis ir didžiuotis. Ir ne tik pabaigoje,
bet ir visą savo gyvenimą, nes Kristus sako, aš su tavimi per visas tavo dienas iki tavo buvimo po šitą saulę pabaigos. Amen.